Sveiki visi, kaip supratot, šiandien mes apžvelgsime 200 kHz Alienware 27 colių monitorių, kurį man atsiuntė Spacebar ir Alienware. Didelis dėkui jums, Hebra, jau toj 2021. Juk esat visi žaidę žaidimą 21. 13-20 dega. Tai jeigu nenori sudegti 20 ir nori surinkti 21, tai mestų tą šiam hercų Monika per langą. Sveiki visi! Kaip supratot, šiandien mes apžvelgsime Alienware 27 colių 200 kHz monitorių. Jeigu galvojat, kad 104 Hz yra gerai, Hebrite, jūs dar nebandėt 200 kem. Auč. O apie šiam hercų, Hebrite, davai 21 metais tiesiog jau užmirškim šiam hercų, jau to nebeturėtų būti mūsų gyvenime. Nu gerai, gal ne mūsų visų, bet gamerių gyvenime šiam hercų tabu. Viskas, done. Game over. Taigi, kodėl 60 hercų jau nebėra gerai ir kas tie hercai iš viso? Tai paaiškinti galiu labai paprastai. Tai yra, kiek kartų jūsų monitoriaus vaizdas yra atnaujinamas per vieną sekundę. 144 hercai yra beveik 2,5 karto daugiau negu 60 hercų, o 240 hercų yra net 4 kartus daugiau. Todėl, žinoma, jūsų žaidimas bus labiau smooth. Kituose žaidimuose tai netgi pridės jums pranašumą. Pavyzdžiui, žaidime kaip CSGO, žaisdami prieš oponentą, kuris turi 60 Hz monitorių, lendant pro kampą vienas prieš kitą, jūs jį pamatysite greičiau negu jis jus. O žaidimuose kaip Warzone, jūsų aim bus daug tikslesnis ir staigesnis. Vien dėl šio refresh rate, jūs galėsite į savo varžovą nusitaikyti 4 kart greičiau. Tai jeigu tu vis dar žaidi su šiam Hz ir planuoji atsinaujinti, tai šitas video būtent tau. Pradėkim kalbėti nuo dizaino. Man iš tikrųjų netgi labai sunku apibūdinti šio monitoriaus dizainą. Neis visiškai futuristinis, neis modernus, neis labai simplistik. Toks keistas visų šitų trijų dalykų mišinys, kuris susideda į vieną labai skoningai. Šitas monitoriaus dizainas man asmeniškai yra pats gražiausias, kokį aš esu matęs rinkoje. Pats ekrano priekis turi juodo kontūro, o apačioje mes matome skoningą Alienware užrašą. Žvelgdami į monitorių iš galo, mes matome šviesiai pilką arba baltą dizainą, kuris... Baby! Jūs pažiūrėkite tą 27 skaičių, kuris mums aišku išduoda, kiek colių yra monitorius. Viskas taip gražiai apgalvota. Aukščiau pakilus, mes iškart matome Alienware logo. Apatiniame monitoriaus kampe mes turime 4 mygtukus ir vieną joysticką, su kuriuo mes galime valdyti monitoriaus nustatymus. Keliaujame prie pačio monitoriaus stovo, kuris yra taip pat baltas šviesiai pilkas. Ir jis turi gražų neon spalvos apvadą. Šią spalvą, žinoma, mes galime pakeisti per pačio monitoriaus nustatymus. Žinoma, lygiai tuo pat metu keičiasi ir Alienware logotipo spalva. Stovo šone mes matome estetiškai įsipaišiusi užrašą Alienware. Ir gale, kai sujunginėjom visus laidus, mes uždedam gražų cover, kuris paslėpia visą šitą laidų nešvankybę. O monitorius ant stovo užsideda labai paprastai, o nusiema, vieną mygtuką paspaudėt, op. Ne, juk žinot, kaip kits monitorė būn, kur ten visokius varžtus, reik, trigrybyk, praeisiu iki pos dienos, kol pasijungia monitorių. Toliau einame prie fizinių monitoriaus savybių. Pats monitorius yra tikrai lengvas, o stovas, neslėpsiu, jis yra sunkokas, bet kai abu šie daiktai susijungia į vieną kombinaciją, monitorius stovi labai tvirtai ant jūsų stalo. Žinoma, galite reguliuoti monitoriaus aukštį, pasukimo kampus į šonus ir į viršų į apačią. Ir taip, žinoma, galite pakeisti iš horizontal į vertical. Nes, nu, toks monitorius ir neturėt vertical pozicijos būtų... What? Really? Why you do this? Why? Šitas monitorius, aišku, turi vertical poziciją ir visos šios pozicijos reguliuojasi tikrai lengvai, bet kai mes paliekame monitorių kažkurioje pozicijoje, jis tikrai laikosi tvirtai ir jaučiam, kad tai yra solid daiktas. Jungtys. Kokias jungtys mes čia turime? Mes turime dvi HDMI jungtys, vieną DisplayPort, turime net 4 USB 3.0 jungtys, USB Type-B ir žinoma standartinis maitinimo lizdas. Pagrindiniai monitoriaus specs, į kuriuos būtina atkreipti dėmesį, yra tokie. Tai yra Full HD IPS monitorius 27 colių 200 kHz, 1 milisekundės response time ir žinoma turi FreeSync ir G-Sync. Pakalbėkime plačiau apie tą 1 milisekundės response time. Tik nesumaišykite response time su input lag. Daugelis galvoja, kad response time tai yra laiko tarpas, kiek užtrunka jūsų monitorius sureaguoti nuo jūsų pelės ar klaviatūros paspaudimo. Ne, tai yra vadinama input lag. O response time yra kaip greitai jūsų monitorius pasikeičia iš juodos spalvos į baltą ar iš vieno pilko atspalvio į kitą pilką atspalvį. Jeigu jūsų monitorius turi
didelį response time, jūs galite matyti vadinamą ghost efektą. O su šio monitoriaus 1 milisekundės response time, mūsų kaip žmonių akis to net nepastebės. Todėl žaidžiant greitus veiksmo žaidimus tokius kaip Apex Legends ar Warzone, pranašumas visada bus jūsų pusėje. Daugelis gali užduoti klausimą, ko reikia, kad šis monitorius būtų išnaudotas visų pajėgumų. Jei norite išnaudoti šį monitorių ant max 240 Hz, reikėtų turėti žinoma kuo galingesnį kompiuterį. Žinoma, jeigu jums nesijaučia visiškai smooth, rekomenduočiau šiek tiek numažinti grafikos nustatymus ant žaidimo, kad galėtumėt pakelti savo FPS ir maksimaliai mėgautis tais 200 Hz. Ir patikėkite, su tokiu skanumėliu jūs pakelsite savo gaming levelį į kitą levelį. Jūsų levelis kils. Būsit super gameris. Šiek tiek pakalbėkime apie spalvas. IPS jums duoda pagerintą žiūrėjimo kampą, todėl jeigu žiūrėsite į monitorių šiek tiek iš kampo, ne visiškai tiesėje, spalvos bus nepakitusios ir jūs matysit tikrasias spalvas, kas yra max good, ką šiuolaikiniai monitoriai gali padaryti. Alienware monitoriai pasižymi vienomis tiksliausių spalvų, todėl jeigu esate ne vien tik gameris, pavyzdžiui, montuojat video ar fotkes, taigi šitas monitorius su savo spalvom tikrai vertas dėmesio. O gal jūs montuojate savo gameplay video, tai jūs matysite gražiausias ir tikriausias spalvas. Tai galim sakyti, 3 viename monitorius. Gaming monitorius, darbo monitorius ir everyday use. Pavyzdžiui, žiūrint filmus. Taigi žiūrint filmą, taip pat kaip yra malonu matyti tikrasias, gražiasias spalvas. Taigi šiuo metu Spacebar salone šis monitorius kainuoja 479 €. Nuorodą rasite video aprašyme. Jeigu susidomėjote ir manote, kad šis monitorius skirtas jums, griebkit, kol nėra visiško soldauto, kad nereiktų ilgai laukti. Nes kaip sakoma, 200 Hz yra new normal. Galutinis mano verdiktas apie šitą monitorių yra hands down 10/10. Pirmas mano review, kuriame duodu 10/10, bet tikrai. Na, aš asmeniškai neradau prie ko prikipti. Aišku, iš Alienware dabar laukime kažkokio naujo produkto, kažkokio naujo monitoriaus, kuris būtų 2 Hz, bet aišku, aukštesnė rezoliucija. Ir sorry, jeigu aš nepaguglinau ir jau toks yra, tai reikės pasidomėti. Tai dar kartą didelis dėkui Spacebar ir Alienware, kad atsiuntė man šitą monitorių. Linkas video aprašyme, o dabar kaip visą laiką, laiką, subscribe, varpelį, bet ne varpą, ir susitiksim jau greitai. Peace.